didžiausių skirtumų sužaidėte rezultatyviausią mačą šiame sezone. Rezultatas svarbu tenkina ir tenkina žaidimas. Taip, žaidimas irgi tenkina. Tikrai atlikom daug dalykų, ką akcentavom prieš rungtynės. Kaip sakant, pasceniravom ir gynybinius variantus kai kuriuos, visi gavo žaisti ir Derikas taip įspūdingai sužaidė, taip kad tikrai labai malonu žinias, vis dėlto vidury sezono į komandą naują atvykus tikrai labai sunku yra įsivažiuoti, taip kad jam tai tikrai reikalingos rungtynės buvo, nu ir sakau, aišku, labai malonu, kad tą tokią labai sunkią savaitę užbaigėm su pergalė. Kaip vertinti jaunimo pasirodymą, Rokas Jokubaitis? Gerai, Rokas jau daug laiko su mumis, jisai pilnai supranta sistemą, tikrai jisai nemaišo, jis yra pilna vertis pilnos pirmos komandos narys. Erikas Svenskus taip pat registruoja su rungtynėms, kada galima tikėtis jo debiutą? Nežinau, turėjom problemų su Brandonu, šią savaitę jam biškai yra problemų su pečiu, taip kad norėjom apsidrausti, nes vis tiek šeštainį tenai nebus galima registruoti, bet kai Brandonui viskas gerai, tai aišku nereikia forsuoti jaunimo. Pasvalio komanda kardinaliai pasikeitus nuo pirmųjų rungtynių, ar tas žaidimas tikrai šiek tiek pasikeitęs pasvalio? Aš galvoju apie jų žaidimą, sunku šnekėti šiai dienai, vis tiek naujokai tik tai atvykę, dar tai, žinote, nei čia yra laiko jiem labai ruoštis ar kažką, manau, reikia palaukti porą savaičių ir tada gal jūs galėsit spręsti kažką. Treneri, pralaimėta buvo skaudžiai, žinote, prieš mačą, kad nebus Amogbo, ar buvo kažkokių opcijų gauti žalgiriečius, nustebinti juos, pateikti staigmeną? Gaudėm, stengiamės. Ne, nu, nenoriu, tai sakau, ir Žvigurso, ir Amogbo nebuvimas, tai mum kainuoja daug, bet tai vėlgi, tai yra didelis šansas kitiems žaidėjom parodyti, kad kai Amogbo grįžta ir Žvigursas, kodėl jie turi žaisti daugiau minučių. Tai kai kurie žaidėjai įrodinėta, kai kurie ne. Tai čia sakau, negalim tikrai dėl traumuotų žaidėjų skustis. Mums, aišku, kaip mažesniu, žymiai mažesniam klubui, tai yra tos netektys labai skaudžius, bet aš kaip sakau, turi būti iš kitų žaidėjų tą pasinaudot galimybę. Tai kai sakau, vieni liktai naudojasi, kiti ne, bet tikrai per skaudžiai, ačiū labai žiūrovam, aišku, daug kas susirenka pažiūrėti į Žalgirį, Eurolygos komanda, bet mums vis tiek smagu ir mūsų daug žiūrovų ateina ir gaila, kad tas rezultatas per didelis. Manau, kad jeigu mes šiek tiek galėtumėm, būtumėm, vadinkim taip, tų sprendimų polime, kur Žalgiris tam tikrų momentų mums davė ir mesti ir taip toliau, ir jeigu šiek tiek pataikymas geresnis, tas rezultatas galėjo būti mažesnis, bet aišku, mes neturim dabar kom lygiuotis į Žalgirį ir čia vienareikšmiškai mes buvom lengvas pasivaikščiojimas šiandienai. Taip. Kokių davė jums papildomų kažkokių tokių impulsų, bet toks pralaimėjimas? Ką pamatėt savo, gal dar kažkokiai silpnų pusių, gal kaip tik kažkokie netikėti faktoriai? Žino, tai pirmiausia, turbūt Žalgiris parodo labai greitį. Tai yra derinių išpildymo, perėjimo į tranziciją, į sprendimų greitį. Nu, tai manau, kad mūsų žaidėjams labai svarbu, tie, kurie ir pirmą kartą Lietuvoje žaidė, pamatyti, koks tai yra krepšinis, kas tai yra per lygą. Ir mūsų darbas, kai ten jau bandyti privesti iki tokio lygio, kad tos sprendimus greičiau priminėti, kad galėtumėm panašiai, vadinkim, tos išpildymus daryti. Kaip naujokams sekasi įsivesti į komandą, tiek aikštė, tiek galbūt šios rungtynės? Oi, žinot, sunku, dar yra anksti, dar, sakau, nedėkingai mums tas tvarkaraštis, taip mes tą išvyką į Panevėžį turėjom, jiem atvykus po kelių dienų, dabar Žalgiris, nu, noro yra, bet reikia dar dirbti, tai mes labai tikrai džiaugiamės, kad yra ta pertrauka, aš nežinau, kitų nuomonė būna, kad blogai pertrauka, prarandi ritmą, mum labiau reikalinga ta pertrauka susižaidimui, darbui, sulipdyti vėl komandą, negu mum tas varžybinis ritmas, kurio mes, nu, per paskutinės dvi rungtynės, nu, koks tas ritmas čia gausite. Gal dar nuo Jokubas? Mes nuo pat sezono pradžios ieškom, atvirai žinom ir sakom, visą laiką mes ieškom dar vieno didelio žmogaus, tai arba yra per brangus mum, arba neįkalbom atvažiuoti, tai tokio dar kandidato tikro neturim, bet mes tikrai ieškom. Amogbo ir Žvigurius, kada galima tikėtis jūsų grįžimą? Dėl Amogbo kaip ir ten nėra labai nieko stipraus, tai
Tai aš manau, kad jis po 4-5 dienų turėtų jau pasijungti prie mūsų, o su Žvigursu situacija yra vis tiek yra širdies problemos, tai yra nuodugniai tyriamas, dabar yra skirtas poilsis ir po gerų 10 berods dienų turės pakartotinius tyrimus daryti ir tada žinosim, ar jam galima sportuoti jau ar ne. Jeigu ne, tai. Oi, tai žinot, čia nenoriu užbėgti įvykiam už akių, mes žiūrim visus variantus, aš labai tikiuosi, kad viskas ten jam bus gerai ir tiesiog tai momentinės problemos, kurias pavyks išspręsti.